Sveiki sugrįžę į Afganistano sostinę Kabulą. Šiandien vaikštinėsime po miestą ir turėsime daug, gal ir nelabai malonaus kontakto su Talibanu. Gidas sako, kad mus dabar seka kažkas iš Talibano atstovų. Lankysimės turguje, Mudžahedų parke, seilę varvinsite į gatvės maistą. Taip pat išnaršysime Kabulo oro uostą, kuris liūdnai pagarsėjo, kuomet pasitraukė NATO kariuomenė. Buvo gadinamas sraigtasparnių įranga, kad Talibanas negalėtų ją naudotis. Tūkstantinė žmonių grūstis, kurie panikuodami stengiasi išvykti iš Afganistano. Visa tai šiame epizode. Taigi įsitaisom, laikinam filmą ir keliaujam. Lendu gilin į turgų. Jau žinot, kaip mėgstu turgelius. Tai va šiuo atveju pasižiūrėsim į paukščių turgų. Turėtų būti įvairiausių rūšių. Paukščiai labai svarbus islamo religijoje. Jie laikomi gynėjais, pasiuntiniais ar sielos simboliais. Praktiškai kiekviena šeima laiko bent vieną paukštį namuose. Paukščiais, o labiausiai balandžiais, rūpinasi gatvėje ar šalia mečečių. Kai kuriuose miestuose yra specialiai jiem įrengtos vietos nakvoti ar atsigerti vandens. Islamas balandį laiko šventų paukščių, nes sakoma, kad jis saugojęs bėgantį Mahometą. Labai didelis pasirinkimas paukščių. Islame paukščiukas yra labai svarbus ir daug kas jį nori laikyti namuose. Bet čia to pačiu yra ir visko, ir kalakutų, ir gaidžių, ir vištų, ir triušių. Daug įvairiausių gyvūnų. Aišku, kvapas, žinoma, ne koks. اسیری حلقه زلفای تو یما اسیری حلقه زلفای تو یما نفس جو عاشق و شهیدای تو یما خریداری ناز و اعدای تو یما خریداری ناز و Vėl buvo prie pareigūnai iš Talibano, prašė leidimų, sako, filmuoti negalima. Gidas sako, kad mus dabar seka kažkas iš Talibano atstovų. Tikėsimės, kad viskas bus gerai. Mano pažįstami buvo persekiojami Kandahare, o mane seka Kabule. Pasižiūrėsim, kuo viskas baigsis. Gal tik dokumentus patikrins 5. kartą. Veiksmo tikrai labai daug. O čia matau maistą pardavinėja. Vietinis jogurtukas su čeburekais. Afganistanas skurdi šalis. Gyventojai užauginę derlių atneša jį į turgų parduoti. Tokiu būdu gali nusipirkti reikiamiausių produktų ir taip išlaikyti savo šeimas. Prekybos centrų nėra, niekas už nuomą mokėti neturi pinigų, todėl visa prekyba vyksta gatvėje. Panašu, kad skanu. Jie sumaišo jogurtą su vandeniu, įdeda kažkokių dar agurkėlių, matau, tarkuotų, šiek tiek paprikų. Įdomus. شرم و حیا
Na, smagu pasivaikščioti turguje, visi draugiški, kalbina, labai žingeidus. Klausia, iš kur atvykau. Žinoma, nieks nekalba angliškai. شیرین زبان ابرو کمان غنچه دهان خوش آمدی در محفل دل ساختگان ماه تابان خوش آمدی زلفان پریشان تا کمر چون ابرو بالای کمر زلفان پریشان تا کمر چون ابرو بالای کمر بر قلبم افکندی شرر عشق جوان خوش آمدی بر قلبم افکندی شرر عشق جوان خوش آمدی Artėja lietaus, tai visi pakuojasi. Jau žino pagal dangų vietiniai žmonės. Kai jeigu audra užgrius, tai autobusiukai labai lygiai galima važiuoti. Turiu savo prabangų vairuotoją, kuriam moku 9 eurus per dieną su automobiliu, jis mane visur vežioja. Ir užpilu šiandien benzino, kuris kainuoja 80 euro centų už litrą. Tai visumoje labai pigiai galima čia keliauti. Taip leidžia vakarus parkuose. Nei vienos moters nėra, nei vaikų. Visur tik vyrai. Na, jos visą laiką yra paliktos namuose. Užsiimti savo darbais. Ne, be linksmybių jokių. Dar kartais gal nueina ir pas draugės pasikalba. Vaikštinėju po mudžahedų parką. Moterų čia nei su žiburiu nerasi. Tai kasgi tie mudžahedai? Vyrai, išpažįstantys islamą, kovotojai už laisvę. Mudžahedai dalyvauja partizaninėme kare prieš okupantus arba prieš nepriimtiną valdžią. 1996 5 metus šalį valdė Talibanas, karinė ekstremistų grupuotė. Valdant talibams, moterys ir mergaitės negalėjo mokytis bei dirbti, neturėjo jokių teisių, vyrai privalėjo auginti barzdas. Nusikaltėliams buvo taikomos archaiškos bausmės – nuplakimas, užmėtymas akmenimis, galūnio amputacija. 2001 metais JAV karinės pajėgos buvo dislokuotos Afganistane ir jų remiama demokratinė vyriausybė perėmė valdžią. 20 metų JAV ir NATO sąjungininkų kariai palaikė tvarką šalyje, apmokė kariuomenę, teikė amuniciją, padėjo kovoti su talibais, bandančiais grįžti į valdžią. Prie naujosios vyriausybės moterų teisės progresavo. 2021 metais JAV nutraukė misiją Afganistane ir išvedė savo kariuomenę. Tuo pasinaudodamas Talibanas vieną po kitą užėmė didžiuosius šalies miestus ir labai greitai perėmė Kabulą bei vyriausybės kontrolę. Realiai vaikštinėti po parką yra saugu, gal žvilgsniai ir yra keistokie, nes šiaip ir veidai tokie keistokie, sakysim, mudžahedų. Barzdelės paspokso, pažiūri, bet arba pasisveikina, arba nesisveikina ir ignoruoja. Bet visumoje tai saugu čia. Šiaip iš tikrųjų labai įdomu pasivaikščioti tarp mudžahedų. Toks keistas parkelis iš tikrųjų. Fotografuojasi jie, atrodo, kad irgi retai čia atvyksta. Atrodo tikrai egzotiškai, daug žmonių spokso, bet
nepiktai, man atrodo, spokso. Niekada kol kas nieks nieko pikto nepasakė, nei neužrėkė. Tai kaip ir priema. Žiūrėkit, kokie gražus 4 vyrukai. Neblogai atrodo. Tarkim, dalis šypsosi, dalis nesišypso, bet nežinau. Tai pasikalbėję, suprantu, kad šioje vietoje yra labai daug mudžahedų Talibano kovotojų, kurie tiesiog ilsisi dabar. Jie neturi ginklų su savimi pasiėmę, nes yra nedarbo valandas, bet dažniausiai jie stovi arba checkpointuose, visumai prižiūri tvarką. Keisti tie žvilgsniai, ne? Bet jau žinokit, įpratau. Tiesiog visi žiūri visą laiką. Normalu, turistų nėra. Dabar, pavyzdžiui, bet kurią pusę, kur pasižiūri, visur grupelės. Jie čia poilsiauja, aišku, pasifotografuoja, nes irgi turbūt ne kasdien į parką gauna ateiti. Būtų įdomu, jeigu ir su automatais visi stovėtų. Bet, nežinau, atrodo saugu viskas, kai nėra tų ginklų šmėžuojančių po nosim. How do they treat people, the Taliban soldiers? Like they feel like they are the boss, or? Yeah, they took Afghanistan, yeah. They don't have, most of them doesn't have good behavior with people. And now still no good behavior. No good behavior. Still bad. We can't say like all of them, no, but we can say half of them are with bad behavior, half of them are good people. Can you tell about the security? Yeah, the security is really good in this government of Taliban. There is no explosion, no suicide attack, no bombing, nothing. Everything is fine. That's really great, I think. In the past, we should fly to Bamyan from here, from Kabul. Road was unsafe. No, yeah, that was unsafe. But right now, everything is fine. We can go to any part of Afghanistan by car. We can go from here to Bamyan, to Herat, to Mazar, to Nuristan, to any province of Afghanistan without any problem. Zero problem. So Taliban is very conservative about the woman. Yeah, that's also the big problem. There is no school for them, there is no education for women, there is no job for women. Yeah, that's the problem. Universities are banned. If they open that university, everything will be changed. Ragausiu vištienos afganistanietiškai su duonele. Girdit, kaip traška skaniai. Na, tiesiog jau matau, kaip čia bus gardu. Bandam. Pomidorų ir kario padaže. Kasteliais, kaip valgo vietiniai. Minkštutė. Padaže pomidorų. Daug žagalių, svogūnų jaučiam. Labai skanu. Noriu skaniai pavalgyti geruose restoranuose, kol neišvažiuoju provincijas, nes ten jau bus paprastesnis maistas. Prisivalgiau daug, riebaliuką nupyliau, bet vis tiek buvo riebu. Einu pasivaikščioti vakare. Manau, kad nieko čia nenutiks. Talibanas saugo visus, tame tarpe ir mane. Na, jūs tik pasižiūrėkite, kokių yra duonų. Ir apvalių, ir pailgų, kaip laivelis. Stačiakampių. Na, iš ties atrodo įspūdingai. Vietinė duonelė. Na, perka. Delicious? Ja, mėgsta vietiniai. Sakė, daug suvalgo. Šitą vietoje šviežius ledus gamina. Prašom, štai iš tikrųjų
labai skanu, bet jau pilna, aš tiek prisivalgiau, kad jau nieks nebetils man turbūt. Davė paragauti ledų, na bandom, šiaip atrodo labai neblogai. Super, very delicious, thank you very much. Tikrai labai skanus ledai. Gražiai dirba, ne? Labai skaniai atrodo. Dabar pateiks pamaldos vietiniam žmonėm. Beje, ledai pagaminti tik iš pieno ir cukraus. Labai skanus, netgi aromatas įvyčiuose įdomus pati. Vištiena, aviena su riebalu maišyta, dar įvairios vištienos, kepenėlės, o čia matau avienos kebabas. O jau kvepėsiu po šitą barbekių skaniai, tiesiog dūmuose paskendęs. Turbūt žinote po griliaus po to, kaip kvepia rūbai. Rytoj, jau bus mano kvapas. Rodysi kaip išgrilinti, reikia miestelę. Tas versti irgi. Jau etatinis darbuotojas galėsiu būti. Gatvės maisto vakarė ir pardavėjai labai einantis į kontaktą. Visur aviena ir vištiena. Dažniausiai iš karto supjausto avytę, ėriuką, šviežiai skirtą ir grilina. Taigi galima vakarė labai skanaus grilio prisivalgyti. Dažniausiai kepa su pomidorais arba ant žarijų tiesiog. Daug triukšmo, daug kvapo, dūmų. Rimtas gatvės maistas vakarė. Tas vyrutis sveria inkstus, tai va čia mato. O kitas ne. O tenai baltas yra subinės riebalas. Ir matys pasivis juda, kai gali įdėti riebaliuką. Tai tas visas. Čia tai gera vieta, kaip skaniai kvepia šitoj duonos kepyklėlėje. Ir visi labai draugiški, visą laiką pakviečia, parodo, papasakoja. Sakė, apie 4000 duonos kepaliukų iškepa per dieną. Tiesiog labai daug. Thank you. Bye bye. Draugas pasakoja štai apie šios namus. Nieko neprimena. Matote? Ir Afganistaną, kai Rusija okupavo, tai pristatė betonkių šitų. Šiek tiek kitokia danga, šiek tiek skiriasi, bet visumoje tai tas pats. Bet Afganistaną gal kiek ten, 15 metų buvo tik tai okupavę.
Ir jie nuolatos priešinosi, faitino ir tada paliko jas. Lietuviai nesipriešino, galima sakyti. Šitoj būdelėj man daro leidimą keliauti po Afganistaną. Nėra didelių ofisų, bet labai patogu iš tikrųjų. Labai viskas greitai vyksta. Vienas žmogus, kompiuteris, printeris, viskas išviečia. Daug dokumentų iš tikrųjų reikėjo susitvarkyti. Pakvietimų, licenzijų, paso kopijų vietinių darbuotojų. Štai tarp Chruščiovkio įsikūręs. Einu į ministeriją ir į daug skirtingų kabinetų. Norint gauti leidimą keliauti per šalies provincijas, reikia susitvarkyti nemažai biurokratijos. Praleidau čia keletą valandų, perėjau per 5 kabinetus. Visi sakė, kad dabar Afganistane saugu. Tikėsimės, kad taip ir yra. Svarbus ministerijos atstovas netgi pasiūlė savo telefono numerį, jeigu iškiltų kažkurioje provincijoje problemų ar nesusikalbėčiau su talibais patikros postuose. Kadangi turistų praktiškai nėra, tai ministerija pasinaudojo progą ir paprašė duoti ir interviu. Welcome to Afghanistan. Thank you. Can you short introduce yourself, please? I'm from Lithuania, my name is Algirdas, 38 years old. I'm traveling a little bit around the world. Nice to meet you. Nice to meet you. Okay, can you tell me that how many provinces will you visit here? I'm going to visit the Herat, Bamiyan, Kandahar, Mazar-e-Sharif, Nuristan, Panjshir. 6 provinces? Yes. That's great. Alright, tell me about the treat of Afghan people. How's the treat of Afghan people with you? Until now, local people in Kabul are very friendly. It's also the Taliban, the security guys, I didn't have any problems. Always good up till now. That's great. Happy to hear that. Yes. Can you tell me that after going back to your country, you said you're from the United States, right? Lithuania. Lithuania, okay. After going back to Lithuania, will you invite your friends to visit Afghanistan? Maybe yes. Some of them who does not afraid of the West media news, they will come. Some of them will not come. It depends, but I will say how I experience the country. If I like the country, I will tell them it's nice. I guarantee you that you will enjoy the country. I think so too. That's why I came to Afghanistan. That's great. Thank you very much. Thank you. Kabul, and the Taliban captured Afghanistan, and she couldn't evacuate from Afghanistan. We tried really much. After 2 days, she evacuated. But you was in the airport with all that bunch of people? Yeah, and a bunch of people. Have you seen these people falling from the plane? Yeah. You see that? And the first day of the Taliban capture Kabul, I was with my sister in the airport, the runway. The troops of America saying, just move all the time. Yeah, I was there with my sister, her husband, and brother of her husband. Was it like a madness in the airport that moment? Yeah, all the people, they were trying to evacuate, but the troops of America, they were in the runway. They didn't let the people to go to the airplane. But they said us go home and come tomorrow because we show the passport, America passport. Tomorrow we went to the airport, we showed the passport. Also on that time the people were trying to evacuate, a whole bunch of people, like more than 100,000 people they were trying to evacuate. But when they see the passport, the American soldiers, they said, okay, come right in. They took them and they evacuated to Qatar. From there, they booked the ticket to America. Until now, And did the American soldiers were shooting into the air or something just to keep the control? yeah, they shoot on the air, up in the air. Still some people were hurt. Because there's so many people, they're pushing each other. Yeah, the people like hurting by themselves, they're pushing each other, they were really rush in the airport. Did someone like give their small children to other people? Just take them out from Afghanistan? You see the videos? Yeah, I saw them. When they show the documents to the soldier said, give me your children, and the soldier take the children. After that, the ladies, the man, woman, they evacuated together with their children. Yeah.
vykstu į Kabulo oro uostą. Pasižiūrėsim dabar, kaip atrodo tos vietos, kurias rodė per televizorių ir kur žmonės krito iš lėktuvo, norėdami pabėgti, kai Talibanas perėmė kontrolę. Praėjau pro 2 peršviečiamų daiktų patikras. Reikėjo išlipti iš automobilio, jį tikrino atskirai. Taipogi visur dalyvavo ir šuo, greičiausiai sprogmenų paieškai. Kareiviams veidrodžių paskutinį kartą patikrinus automobilio dugną, ar ten neprimontuota sprogmenų, buvau praleistas į oro uosto pastatą. Iš tikro labai rimtas saugumas, panašus buvo ir Irake. Irake, sakyčiau, netgi griežčiau, nes automobiliai nebuvo prileidžiami prie oro uosto netgi kelių kilometrų spinduliu. Tai reikia šiek tiek praeiti, tvorų, pratikrina automobilius. Tai negalima filmuoti iš tikrųjų. Nu, praėjau kontrolę, vėl atgal į automobilį, kuris yra patikrintas nuo sprogmenų su šunimis ir su veidrodėliais po dugnu. Dar kartą skanavau tašes ir patikrino visą. Dabar vėl pavažiuosiu atkarpėlę dar vieną. How many days did it was like this? That was like, I think that was for 16 days. 16 days. Yeah, 16 days. Okay, and after the Taliban took control, everyone was gone from the airport and they just stayed at home. What was next after it? Those people that were in the military, they evacuated from Afghanistan to Iran, Pakistan, and that's it. Nobody, just everything after days by days get better, and The airport was closed after that? Or? Yeah, closed, and the Qatar country, they said we wanna again fix the airport, and they bring the troops to the airport and the engineers, and they make again the airport clean, and also all the machinery. After how much time did it start to work again? That's maybe after in 1 month they finish that. Okay. They prepare the airport again. And I saw how United States militaries were like damaging the helicopters and the equipment. Yeah, So the Taliban repaired all these things. yeah, not all of them. Some of the helicopters that they are a little bit damaged, they repair that. Where did they get the parts from? From Qatar also? They also, yeah, from Qatar, from some countries maybe. Now they are using that. Helicopters, like the vehicles. And all that military equipment is like for many $1 billion, the one the Americans left for you. Yeah, $1 billion. That's It's like useful. yeah, They're using. all of them are useful. Americans said we will leave, the Afghanistan, and they just leaving from other towns to Kabul, and Afghanistan was taking the control over. Yeah. But the Americans expected that the local militaries are going to fight against the Taliban. Why did the local militaries didn't fight against the Taliban? That was like an order from Mr. President on that time. Don't fight. Yeah, he said don't fight and get everything for the Taliban. And one by one the provinces they surrounded by the Taliban, and they didn't fight because that was an order from Ministry of Defense, Ministry of the Interior. And if was order different, if they say fight the Taliban, they would fight or they would not? They absolutely they will fight, but they said leave the provinces and get everything for the Taliban, and all of them did that. And most of the militaries they were trying, and in some parts they even didn't accept the order. They fight. They also lost their life, and but in most provinces they left the provinces for Taliban.
Kylant lėktuvui, matau sraigtasparnius, kuriuos paliko JAV kariuomenė išvykdama. Kariai sugadino sraigtasparnių įrangą, kad jais negalėtų naudotis Talibano armija. Tačiau už kelių mėnesių Talibanas pasisamdė Kataro šalies įmonės, kurios sutvarkė oro uostą, kompiuterinės sistemas ir už kelių mėnesių oro uostas vėl pradėjo veikti normaliu režimu. Žinoma, tarptautinės avialinijos kurį laiką čia nesiartino. Sraigtasparnių įrangą taip pat sutaisė kitos šalis. Kylant virš Kabulo, užplūdo įvairios mintis. Vienos iš jų, kaip būtent šioje vietoje krito žmonės iš lėktuvo, kuomet bet kokia kaina norėjo palikti šalį, besibaimindami Talibano artėjančio prie Kabulo. Žmonės sulyzdavo netgi į lėktuvo važiuoklę, iš kurios iškrisdavo pakilus ją suskleidžiant. Baisu ir tragiška. Su ta liūdna gaida, skatinančia apmąstymus, ir atsisveikinu. Ačiū, kad buvote kartu. Kitoje dalyje keliausime naujame mieste, kur jūsų laukia siurprizas. O aš lauksiu jūsų like ir paspaustos prenumeratos. Ir iki kitos savaitės.